Konservatorių gelbėjimo akcijoje mes nedalyvaujam ir tą pigų politinį žaidimą tegu žaidžia jie patys. Jie patys turbūt tik ir supranta, kas ten vyksta. Aš manau, kad dabar rinkimai jam būtų sėkmingesni nei kad po metų, nes mes matom akivaizdžiai skaičius, mes matom pirmus du ketvirčius ekonomikos kritimą, mes matom bedarbystės skaičius didėjančius, mes matom biudžeto surinkimą mažėjantį. Mes matom užprogramuotas ilgalaikės išlaidas valstybės tarnybos įstatyme didėjančias, kurios jau yra priimtas. Ir natūralu, kad po metų ta situacija bus ne tik makroekonominiuose skaičiuose, kuriuose jau dabar yra ir kuriuos finansų ministerija, man atrodo, labai gerai mato, tačiau po metų tas pojūtis akivaizdaus gyvenimo blogėjimo bus kiekvieno žmogaus namūkyje. Ir tada rinkimų rezultatai būtų visiškai kitokie, man atrodo, konservatoriams, nei kad jie būtų dabar, kada jie nori inicijuoti juos. Čia būtų galima prisikviesti 28 dvaro politologus ir pas kurie aiškintų, kas, kur, kaip ir kada. Tas visas žaidimas, kurį užsuko Tapinas, na, paviešino, na, sužinojom, na, viskas tvarkoje, lyg ir turėtų baigtis, todėl ir sąmokslo teorija, ypatingai po antradienio 12 valandos 15 minučių balsavimo, mes padarysime tą temą pirmą ir, aš manau, paskutinį kartą, nes aš ne vieną kartą sakiau, kiekvieną Seimo kadenciją, kiekviena valdančioji dauguma visą laiką sako, arba man jau yra dežavų, priešlaikiai rinkimai, pirmieji ten Kirkilo buvo, paskui ir Butkevičiaus buvo, paskui, nu, visi, kas tik netingi, žaidžia tą kortą ir tiesą pasakius, per paskutinius kokius 15 metų, tai pirmą kartą mes buvome prieėję iki tos raudonosios linijos. Ką kalba Mazuronis apie kažkokius konservatorių žaidimus, tai mes ir pasikalbėsim šiandien trumpai, kokie tie žaidimai, aš ten tų žaidimų nematau, aš turiu savo versiją, o čia, kad jie išsigando ekonominės krizės, ar ten pajamų kritimo, ar dar kažko, tai čia vėlgi yra tik tai arba tai yra tavo draudimas pačiam nenorint eiti į pirmalaikius rinkimus. Visi verslai skilo tada, kada nepasidino nuostolės. Jie dabar nepasidino, o valstybė ateina milijoniniai žala ir nuostolė. Ir rudenį, va dėl to jiems reikėjo rinkimų išsigelbėjimą. Gabrielius pasiūlė, bet kiti bijo prarast. Galvoja, galbūt ne laikas, ne taip toliau. Vis pamatysit, kokios mes nuostolės turėsim valstybė. Jau nuo rudens ir žiemą šita partija savaime išnyktų. Nuo žemės paviršius, taip visi taip išnekam, to nebus, nes vis dėlto yra tų politikų, kurie moka kalbėti ir jie žinom ir taip toliau, jie išplauks galbūt į kitą junginį. Jo paties partijos labai nepavydėtina istorija, kuomet iš tikrųjų iš tokios didybės, reiškia, na, liko ta saujelė tokių piktų, sakyčiau, kažkodėl tai pagėžingų ir keršto siekiančių, bet tikrai niekas jūsų neskriaudžia ir neskriausis, tiesiog matykite iš tikrųjų plačiau visą situaciją. Jau pradėsim nuo to, kad jūsų vadas, reiškia, kuris tikrai niekada nepasižymėjo lojalumu šitai valstybei, gavė Seimo mandatą, reiškia, po trijų ten dienų, ar kiek jis, reiškia, palieka Seimą ir jūs visus, ir vadovauja, vėl toliau šešėlinį valstybę, reiškia, vyriausybę iš savo verslo, reiškia, bunkerių. Tai jau rodo požiūrį ir jūsų tos politinės organizacijos. Na, jau nebekalbu apie tą atskilimą, jau tikrą atskilimą, kur iš tikrųjų, čia ir jūs patys, reiškia, ta jūsų nuolatinė, reiškia, ta rietenos nuolatinės ir vieni kitų, reiškia, žydinėjimai su buvusiais bendražygiai. Pradėkim nuo to, kad konservatoriai išgyvena šitą krizę ir jinai jau praktiškai juos naikina iš vidaus. Kodėl? Todėl, kad jų bendruomenė, o jų bendruomenė buvo kaip ir įvardinų tam tikri asmenys, vis kažkas tai vidaus atstovavo, ar ne, praktiškai prarado pasitikėjimą šį partiją iš savo, kaip pasakyti, palaikančiųjų. Pažiūrėkit. Teikdami įstatymų projektą vietoj laisviečių narkotikų dekriminalizavimo ir partnerystės įstatymų, nu, nusisuko visi tikintieji kunigų elitas ir taip toliau. Jeigu tas, kas teikė jau prašymą konservatorių, ar nesmuo, ir nuvažiavo į susitikimą su mūsų elitu susitikti ir paliko automobilį, nuvežė tą automobilį, nes ne jį buvo pastatytas. Reiškia, patys kunigai iškvietė į policiją, tai parodė, ką jūs kalbat, ką jūs šnekat. Man tai čia iš vis yra klėdėsiai, pasakykit, profesorius. Žiūrėkit, Arnai, suprantu, sąmokslo, čia sąmokslo teorija. Ne, čia kita laikas. Jos visą laiką pasitvirtina. Ne, viskas. Taip. Ja.
Ir pono Dainiaus irgi ta, reiškia, na, tas, tik tai jūs nu, kartuojatės, jūs du kartus tą pačią kalbą pasakėt. Bet suprantat, jeigu jūs na, šitam geopolitiniam kontekste pažiūrėtumėt, ar ne, kas yra Gabrielius Landsbergis pasaulyje šiandien, ar ne, kur yra Ingrida Šimonytė pasaulyje šiandien, aš jau nekalbu apie Lietuvos, reiškia, šitos dalykus, ar ne. Tarsi, na, Lietuva kol kas, atsiprašau labai, bet neturėjo tokio lygmens politikų, ar ne, kurie iš tikrųjų reprezentuotų tokiam lygmenį. Tai, kad jūs sėdite ir šaipotės iš to čia sėdėdami, aš suprantu, kad nu, tiesiog tai yra iš tokios apmaudo, kad na, jūs niekada šalia negalėsite būti to lygmens. Aš ne jūs asmeniškai sakau, aš tai tokia, žinai, mano yra toks sąlyginis pasakymas.